Varykit, varykit. Kestai, bėgi, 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 bėgi. Šaunuolis. Skaitai žmonės. Davai, davai, davai. Ble, 3 minutės. 14 buvo, nu kaip čia vieta. Šarai, ble, ko pats nemeti. Šunuolis! Mes trojkis gauname. Sveiki. Pasokit. Nu kodėl? Šarai, kodėl nemėti tritaškio? Greitai, porą žodžių. Darai! Ačiū tėvai! Šaunuoliai, atlašiam. Gedai, ką tu atsakai? Metus vasaras geriau. Labai sėkmingi iš tikrųjų. Ką geriai? Jam būtų per YouTube rodyti, ne. Nieko, nėra trojca, kiekvienas tokie nėra trojca. Jie dažnai keičiasi, tai išrendam metų. Kas laimės? Hems! Arba išrendam, arba pasakom, kad susikečiam. Aik, tu lūti kamuliką. Varom! Thank you.
Duoda, tegul metu, nu. Ima! Hop! Wow! Atskirtų prezus už jį. Tu bėgė, ne? Čiulis. Mes pasirinkti bus maistą. Po kažę. O jūs, reikia daryti, kad tas, kuris nato senelį greitį, po kažę. Šaunuoliai! Žiūrėk sekundę, šešą! Давай, отложи хебра, на. Бля, ты тут кура, ты что тут меда, бля? Вата! Отлайся! Глядай! Уж твара! Nėra! Oro trūksta. Ei, vem.